ką galvoju, kad dvi skirtingos pusės, pirmoji iš tiesų labai gera, antroji labai blogai, tiesiog nesuprantu, kodėl taip išėjom po pertraukos. Pagalvoja, kad viskas jau bus gerai ir praktiškai buvom nubausti už tai, tai mums galvoju labai gera pamoka, kad taip žaisti ir ypač taip elgtis negalima. Varžovas žaidė gerai, aš galvoju, ir pirmam kėliniui žaidė gerai, mes žaidėm dar geriau, kažkiek nustebino, bet ne tame esmė, vis laikas stengiame žiūrėti į save ir labai daug psichologinių klaidų, sakau, o ypač ketvirtam kėliniui absoliučiai nekontroliuojamas krepšinis, kaip nei aš kaip treneris, nei mūsų žaidėjai negalėjo sukontroliuoti komandos ir buvo absoliutus chaosas aikštelėje. Turėjo žaisti iš visų jėgų, kaip ir visi kiti, o dar turbūt nėra pasiruošęs žaisti šitaip. Bet aišku, žinote, dar esam tokioj labai ankstesniai fazėj ir jam yra skirtinga sistema ir skirtingi visi. Ir kažkiek reikia būti su jais kantriai. Šiek tiek atidžiau turbūt stebite ir Martino Gebeno pasirodymą, kaip vertintumėt jo žaidimą šiandieną ar šiaip startą LKL? Gerai, nu ką, jisai žaidžia savo stilių, kaip sakant, ir tikrai, aš galvoju, jisai padės, mums svarbu, kad jisai tobulėtų šiais metais ir, manau, tą jis padarys čia Utenoj. Vestermanas jau 100% gali rungtyniauti, ar dar vis tiek atsistatymą? Nu, žmogus po sunkių operacijų reikės laiko, 100% dar labai toli. Žinot, Utenoje žmonės suvokia krepšinį, gal teisingai, aišku, jie mane po rungtynių sveikina. Sispaudžia, sako gerai, bet aš čia nieko nematau gero, nes noris kažkaip tą Žalgirį nugalėti, bet aišku, viena yra norėti, kita yra galėti, tai šiandien vis dar mes, aišku, dar negalime iš tikro, nes su tiek pajėgų, tiesiog fiziškai neįmanoma, kada Žalgiris ten rotuoja, kur ten fantastika, 12 žaidžiančių, žmonių ir tokio lygio, tai yra tikrai sudėtinga. Jie mus smaugia, nuo pat pradžių keičia, kaip sako, į vieną vietą stoja trys, kaip tas Libinas devyngalvis Žalgiris ir smaugia. Doviui Bičkauskui teko šiandien 40 minučių, nes mūsų žaidėjas Hamiltonas gavo traumą su tais Šiauliais, tai tikrai jam buvo sunku. Nes iš tikro keisti nelabai turėjau kuo, nes ir Marius Runkauskas, ir Tomas Dimša atvažiavo prieš, galima sakyti, gerą dieną ir jie dar, darai derinių tiesiog, nežino. Marius gali, jis jo žaidėjų žaisti ir, manau, tikrai galės ir ateityje, bet kol kas, ne taip greitai viskas įvyksta. Tai va, tai tikrai buvo, mes vėl sudėtingoj situacijoj ir dar prie Žalgirį, tai nebuvo lengva su jais kautis, bet smagu, kad charakterį parodėm. Galima buvo sulūžti. Galima buvo pralaimėti, kada buvo berods minus 20 buvo vienu metu jau ten, tai, tarkim, tai galima buvo sulūžti, gauti minus 30 ir daugiau, arba galima buvo atsitiesti, tai mes vis dėlto, man patiko, kad net ir iš paskutinių jėgų, neturėdami tiek daug tos sveikatėlės, mes tą antrą variantą priėmėm, kad mes kovėmėms, mes buvom drąsius žmonės lydi sėkmė, tai aš tą vyram ir pasakiau, tai vat, Man tas džiugina. Pat žaidimas tai tiesiog net kartais juokinga buvo. Kaip mes išmėtėm tos kamulius į autus. Negali pasakyti, kad ten labai Žalgiris mūsų išprovokavo tiem dalykam. Be abejo, kai kurios klaidos buvo ir Žalgirio tikrai nuopelnas. Jie agresyviai gynasi, gerai dirba, treneris jų maksimaliai išreikalauja iš savo žaidėjų. Tai čia be abejo, nelengva žaisti. Bet buvo tiesiog kai kurių epizodų. Aš net Rubinai pasakiau, Hebra, sakau, sekančiose rungtynėse daugiau aleupų nebus. Nebeleisiu tiesiog. Nes buvo keturios situacijos, kur vietoj to, kad du taškai mes išmetam kamuliai į autą. Su Žalgiriu žaidžiant. Čia kur arba perima kamulį ir gaunam greitą ataką. Tokie minus 4 taškai iš karto gaunasi. Tai tokios kokios keturios situacijos iš 100% buvo. Tiesiog, tai kartais teks priimti tokius drastiškus sprendimus ir neleisti tiesiog to daryti. Nors man pačiam labai patinka tas krepšinio, kaip čia sakyti,
toks elementas, bet kol kas dar nesam pasiruošę, nesam daugelį žaidėjų žvargsta, priema neteisingus sprendimus, perdavimai kažkur ten per aukštį, per žemį ir taip toliau. Tai va, tai čia tokia bus tokia nuobaudėlė mano rūkam, kad truputį reikia saugoti ir branginti daugiau kamulį. O, aišku, smagu, kad Žalgirį sugebėjom įmesti, be abejo, gynyba mūsų antrojo pusėje, gynyba nebuvo pati geriausia, žiauriausia jinai buvo pirmojo pusė, kaip 50 taškų. Tai, aišku, reikia rėkti ant jų, pasirodo, mūsų žaidėjų, kada buvo, kaip sako, naudoti velnių ir kad pradėtų bauduotis, nes baigėm pirmą pusę, berods 5 pražangėlės pasidarėm, tokia taupėmėms. Antroje pusėje pradėjom agresyviau, kažkur tai klaidą darom, bauda tą, ką daro Žalgiris, tą, ką daro aukščiausia lyga komandos. Ir kažkaip tai ir jiems sunkiau tada įvyko tie visi momentai, ir jiems sudėtingiau buvo, bet, nugalėtoje neteisiami, sveikinu Žalgirį, tiek. Per pirmas rungtynes, lyg Rachilo kulnas buvo 3-taškį metimą šiandieną, o vos nestipriausia komandos pusė? Iš tikrųjų, per draugiškas rungtynes mes neturėjom to Achilo, iš tikrųjų, 3-taškių metimų, bet pirmos dvi rungtynės, jos natūralu, kad tie žaidėjai, kurie kaip ir pas mus pataikantys, tiek Dovis, tiek Arvidas, sakykime, tai pirmose rungtynėse, truputį sudegė, pirmų rungtynių, dar plius rytą gavom išvykoje, tai šiek tiek, to buvo tokio nervingumo, ko pasakoje, sakykime, nepajautė. Praėjo tas visas, kaip sako, nuslugo tą visą įtampėlį, antrose rungtynėse Dovis iššovė, šiandien jau ir Arvidas, tai aš net nebejoju, kad šitie žaidėjai bus sezono metu pataikantis ir nebekils daugiau tokių, kaip sako, užstrigimų. Bet kita vertus, šiandien labai neblogai ir kamuolių dalinomėms. Tai buvo tokių tikrai smagių epizodų, kur matėm, kad gaunasi, kad patiems žaisėjams buvo smagu. 60 taškų Žalgirį mes nėra blogai. Gainsas šiandieną jau apsilinėjo, kad tu dviejų legionierių nematė, kad apsilinėjo. Jo, iš tikrųjų, tai įdomu, šiandien gal pirmą kartą istorijoje žaidėm Utenos Juventus be legionierių. Tai turbūt tai istorinis toks momentas. O trys legionieriai mūsų traumuoti. Tiesiog atsakymas paprastas. Na, Zacharovas turėtų jau prieiti, greičiausiai ir Hamiltonas turėtų grįžti. Labai jų trūko, labai Hamiltono trūko šiandien. Nudovi šiandien tiesiog, žmogus kartais jau matau, kad ten nelabai ką suprasdavo aikštelį, nes tikrai pervargo taip pat aišku Sašos trūko, lygiai taip pat tam pačiam Karoliui Gušikui buvo sunku tikrai, tai jola prie Žalgirį, bet aš tikiuosi, kad jie du grįž, Kenny Gainsas dar neaišku, ar startuos su Pasvaliu ar ne, bet be abejo labai reikalingi žaidėjai.